Labadiena, gerbėmėjai futbolo žiūrovai. Lietuvoje karšta. Visoje Lietuvoje karšta. Neišimtis ir čia Jonava. Kitai šiame futbolo žaidimo komponente prašoka ir vartininkas, ir prašoka kauniečiai. Pilibaitės tiesiai į Vantovę. Aikštės pusę. Pasė prieš Zakovą. Smūgis. Kurį kelionės paspaudžia. Dabar Jonaviškiai. Na ir... Oi, kokia klaida! Samsonikas ir 1-0. Na, tiesiog sunkiai paaiškinama klaida, kurią padaro kauniečiai. Ir Genaras Samsonikas tą dovaną puikiai pasinaudoja. Tuoj matysime epizodo pakartojimą. Kartais Jonava taip sugeba paspausti ir ne visai lengvai iš to spaudimo išeina kauniečiai. Tiesa dabar proga ir lieka proga. Pirma, kur kas didesniu rezultatu. A, dabar Fase. Prieš jį Nojus Stankevičius. Fase, smūgis ir 1-1. Gražus individualus reidas. Šį kartą Nojus Stankevičius nesugebėjo užkirsti kelio polėjo užmačiom, o viskas baigėsi ir įspūdingu smūgiu į viršutinį vartų kampą. Vartų daugiau nei 30 metrų, ko gero tiesiog nuo smūgio nebūt, bet perdavimas link Vantomės ir klysta dabar argentinietis, o Edvinas Kloniūnas, žaidėjas pasirodęs po keitimo, labai sėkmingai kišti koją ir išveda Kauno Žalgirį į priekį. Prašydamas kamulio, dabar Divainas, na. Tiuikas ir šalia vartų. Tadu taip pat sakiau, tie kas nežino, negėdėjo, neprisimino, čia nebloga galimybė. Ar prispaustas šiuo metu? Rodrygėsas, smūgis iš toli. Kūnas. Ten galėjo būti labai pavojinga ataka. Perdavimas! Oi. Kuris dar ir atsiduria nuošalį ir tai yra viskas. Kauno Žalgiris sunkiai, bet nugalėjo Jonavą rezultatu 2-1.